su gimtadieniu, Jonai. Tebūnie šie metai tau patys geriausi. Ačiū labai, Lina. Ačiū labai tau už tai, kad esi mano draugė. Tikrai nuo širdžiai tikiuosi, kad šie metai bus man geriausi. Kągi, praėjo dar vieneri metai. Beje, atsiprašau už nekukų klausimą. Kiek tau sukako metų? Ne, viskas gerai. Aš esu dar labai jaunas, man suėjo tik 27. O, tu tikrai dar jaunas. Kaip ketini švęsti savo gimtadienį? Mano pusbrolis yra gimęs tą pačią dieną, kaip ir aš. Todėl planuojame švęsti gimtadienį kartu, šeštadienį. Norėčiau, kad ir tu ateitum, jei neturi kitų planų. Būtų tikrai smagu, jei galėtum. Žinoma, kad ateisiu, kaip galėčiau praleisti savo geriausio draugo gimtadienį. O kuris planuojate švęsti? Mano namuose. Su pusbroliu pakvietėme tik keletą artimiausių draugų. Manau, padarysime smagią iškylą lauke. Kadangi oras dar puikus, išsikepsime šašlykų ir dešrelių. Nieko ypatingo iš tikro. Na, žinai, mesgi vaikinai, nieko gero nesitikėk. Manau, kad bus smagu. Tikiuosi, nesupyksi, atsinešiu tortą. Juk žinai, kad skaniai kepu. O taip, tikrai šitai žinau. Iš tikro, jau buvau pusbroliui pasakęs, kad tortą bandysiu užsisakyti iš tavęs. Iškepsiu, bet pinigų neimsiu. Tai bus mano gimtadienio dovana. Puiku, Lina. Tik pažadėk, kad neneši jokių kitų dovanų. Vienintelis dalykas, kurį dar galėtum atsinešti, tai puiki nuotaika. Kitais dalykais pasirūpinsime mes. Puiku. Mano vakarėlis bus nuostabus. Gerai, Jonai, lėkiu. Skubu į susitikimą. Susitiksime šeštadienį. Iki, Lina, ir dar kartą ačiū už sveikinimus.